Labą dieną, sveiki, gražios dienos, gražios šventės. Tai va, vien berniuks jau ką tik pabandė, pasidarė va dubenėlį tokį, kai kreivis, bet savo rankom. Kartais man kreivis buvo. Drožiu užgavinių kaukės tradicinės ir išdrožęs esu jau per 700, biškį daugiau jau, perkopiau. Nu ir ką, 500 esu išdovanojęs Lietuvos muziejams, Lietuvos liaudės buities muziejui Rumšiškėse, Aušros muziejui Šiaulių, Lietuvos nacionaliniam muziejui. Taip kad mano tikslas buvo toks, kad turėsiu arba savo muziejų, o jeigu galimybių nebus, tai tada bus mano kaukės Lietuvos muziejams. Ta prasme, Lietuvai žmonėm. Vis mažai, vis drožiam dar ir dar. Nu, tai kad jums labai sunku atsisveikinti, sakėt, kad su savo kūdikiu reikia atsisveikinti. Jeigu norėjom galvą, bus veinokį arbatį, jeigu norėjom sakatą pastiprinti, imunitetinį arbatėlį, jeigu raminti su valerijonas, taip toliau. Čia vat, matot istorinės kopijas arba interpretacijas, kaip atrodė dirbiniai prieš maždaug 1000 grubiai metų. Yra ir šiuolaikinių daiktų, bet iš principo yra ir labai senesnių, va, tarkim, romėniškas kapšas antro amžiaus, toks va, visai unikalus penkto amžiaus diržas, kopija be abejo, nes ne originalas. Lietuvoje šiaip iš visokios paklausos nėra beveik niekam, bet yra tie, kas domisi istorija ir, taip sakant, biški folko etno dalykais, tai jiems prie kostiumų ir kasdienai tinkantis tie daiktai. Tai aš pats tokį diržą krepšį kasdieną nešioju, mano visi daiktai sudėti. Va. Čia kopija pagal 14 amžiaus Vilniaus radinį. Puikus dalykas. Katras laika mumis visus bendrystė, vienybė, kas suteiktos drąsos, to tikėjimą, yra bendra malda į bendras tradicijas. Aš šiandien labą noriu padėkoti ekscelenciją vyskupo, prelato, visim religinis bendruomenis atstovom, kad jie prisijungi. Ir labiausiai noriu pasidžiaugti, kad tiek daug žmonių atein į tom gražią tradiciją. Mūsų kalbos, ba dainų, muzikas, ba mūsų amatų ir ba mūsų patruovų, nebūtų žemaitis gyvs, įdomus, į kurį binks. Žemaičių gyvastis yra tikri gyvybės šaltinė gyvenimų į bendrystę. Žemaičių kaimo muziejus jau antrą kartą sukviet
amatų į kulinarinį paveldą šventę. Žalva ir kalėms šiai. Super. Nu, va, tu tokį gali pasidaryti šiandien čia atėjus, jeigu turi rankas 20, o ne ką jis. Negalvom to. Esam sudarę su kuriais sutartim, kad mūsų nevalgytų, mes prikvietam žmonių. Nu gerai, mes tau prisirinką dar reikalti. Labdai, neldžiamai te brongi. Atėjom pavėpsuoti, kad šitie dadas, vo, daug vis tekras. Amuoti, nedėl, kad gražiai. Šviesusis ponas Antonas Renė, kur užtikęs man, vis sakė, kad šitiems vaikams. Įkalbėt apie tom, kad anim nebe aktualu yra savo šaknis, savas tradicijas, būt neteisybė. Todėka, kad tik šiandien kožnas žemaitis, kožnas telšiškis, didžionas, kaunsmuk žemaitiška, kaunstor savo stipri žemaitiška šaknis, kad unsi to regioną dalis su savom tradicijom, su savo unikalės papročiai. Iš tikrųjų žmonės atėjo čia ne tik tai, kad pasižiūrėti, kas čia vyksta, bet taip aš ne patys sudalyvauti pačio visoje toj šventėje, tiesiog ne to žodžio prasme. Linksmi žmonės. Kas svarbiausia, jiems sakė, kūsių baisė daug, eim tau žavien kiet, bet vis tiek sušypsame. Tai va tas gerumas, tas džiaugsmo žmonių mums, va tu jums užbūrė, va dėl tai noris būti tarp žmonių. Na, sėkėsim. Atvežėm iš tikrųjų ne tik paprastų medaus, visų bičių produktų paragauti, pradedant nuo pačio natūraliausio būdo valgyti medų, tai medaus korys, bičių duonelės, žiedadulkių, medaus maišytos su bičių duona ir bičių pikiu taip pat. Ir gal mūsų naminio medaus beje taip pat, bet įdomiausias, ko gero mūsų dalykas, tai visi vaškiniai kūriniai, nes jie yra tikrai unikalūs, bet jau kol kas Lietuvoje daug niekas tokių ir negaminas. Atsibodau, aplinkų nieko nie, tik ta vora lep. Jau divora, jau talep, nebijau, nebijau, aš jau vartį lobų, ne visi, ne visi, te paukštai povė, tik ta kelydėj, kad trys saulė pražovė, į kėti keli, kur tiksle žena, kur povė, enu į beivą, lytaus pasitekti, pasitekus anu, nežinau, kur dėti, šuogu į jūrą, pakelu tėpį, sietrundu paslaugti. Apie gyvenimą.
galvoja. Išgirdau, kuo tylėjus nebuvau, tuo jau buvo daug, o tik damonis lauk. Supratau, aš jau artėjau namo. Ne visi, te pripatį buvo tik ta kelytei, kad reižina kur noma į kėti kelį. Jie atpažina, kas svorą, šuoku į jūrą, pakelu dėmesį, atrodo paslaptį, apie gyvenimą, gilumą, akis kaptama, tu esi pasaka, apie gyvenimą, šuoku į jūrą, pakelu dėmesį, atrodo paslaptį, apie gyvenimą, gilumą, akis kaptama, tu esi pasaka, apie gyvenimą. Ti-ra-i-ra-i-ra-i, ti-ra-i-ra-i-ra-i, ti-ra-i-ra-i-ra-i.